Aš darau ekstra, o mano vadovas galvoja, kad minimumą. Tai tikrai gana dažna situacija, kada mūsų komandos nariai galvoja, kad jie deda daugiau pastangų, negu iš jų tikisi vadovas. Tuo tarpu vadovas galvoja, kad, na gerai, gal ir ne minimumo, bet tikrai ne tiek, kiek jis tikisi iš komandos nario. Ir abi pusės jaučiasi teisios, ir abi pusės jaučiasi nusivylusios. Ilgainiui komandos nario įsitraukimas ir motyvacija mažėja, nes o kam stengtis, jeigu niekas nevertina. Tuo tarpu vadovas, negaudamas to rezultato, kurio nori, spaudžia labiau, kontroliuoja labiau, tikrina labiau. Natūralu arba galbūt nebūtinai aišku, kad standartai skiriasi, lūkesčiai irgi. Ir tada, kada mes neturim to aiškumo, o kas yra geras rezultatas, kas yra geros pastangos, kaip jis atrodys, tuomet abi pusės žengia tarsi skirtingais keliais, nors ir dirba kartu. Užtikrinti, kad standartas būtų vienodai suprastas, kad lūkesčiai būtų aiškus, vadovo darbas. Tai klausimas jums. Kada paskutinį kartą su komandos nariu kalbėjotės apie tai, kas ir kaip atrodo geras rezultatas, kas yra tinkamos pastangos? Pabandykit pasikalbėti. Tikiu, kad abi pusės turės daugiau aiškumo, kur eina, ko siekia ir kaip atrodys galutinis rezultatas.